Sveiki, Trolio namas sveikino su jo atėjusiais naujaisiais 2019 metais. Ir šie metai, nepaslaptis, yra paršelio metai. Taigi, dėl tos priežasties mes norėtume jūsų pažindyti su mūsų geriausiu draugu, paršeliu. Šis paršelis yra ypatingas. Jis ne tik yra minkštas, pliušinis ir nuostabus, tačiau jis taip pat kaupia pinigus. Jis neima jokių įmokų. Jis visada yra laimingas, kai jūs pinigus išimate ir jis visada yra pasiruošęs jums tarnauti. Kaip to įsitikinti? Paimate paršelį, paimate monetą ir įmetate. Paršelis yra laimingas. Ir kai jis jau prisipildo pilnas pinigų ir kai norite juos ištraukti, tiesiog apačioje atidarote langelį. Ir paršelis laimingas visus pinigus išmes čia. Taigi, jeigu norite, kad 19 metai būtų laimingi ir turtingi, rekomenduojame lietuvišką paršelį taupyklę.